Pirmiausiai, kas atsitiko šios rungtynėse? Tai nuo pradžių patys matėt, kad tikrai fiziškai dominavo Baskonė nuo pirmų sekundžių, nuo pirmo kėlinio. Aišku, dar mums išėjo kažkiek laikytis pradžiai, bet jau iškart nuo pirmų minučių pasimatė, kad fiziškumas mūsų netinkamas yra. Ir daug gynybų, labai klaidų, taktinių klaidų daug gynyboj, kurie šiandien sumetė labai gerai tritaškius, tiek lengvesnius, tiek sunkesnius. Aišku, vėlgi sakau, nuo pirmų minučių žaidėjai, kurie gerai pataiko, įėjo į rungtynės su lengvais metimais, tai tas ir gavosi, toksai ritmas jau geras, po to sugrito ir sudėtingesni metimai, tai pradžiai fiziškumą mes jiems nusileidom, o vėliau sekė ir visos taktinės klaidos, kokios tai gali būti įmanomas. Baskonė pataikė 16 tritaškių, lyg ir buvo akcentuota, kad tai komanda, kurios stiprybė yra perimetro žaidėjus, čia buvo tos taktinės klaidos būtent? Tai žinoma, taip, dalis tų tritaškių buvo tikrai taktinių klaidų ir mažo fiziškumo gynyboje, kur leidom lengvai išmėtyti kamuolius mažiem, kur turėjom tuos pasus pasunkinti šiek tiek, kad kitokia galbūt trajektorija, kažkur paliesti kamuolį, pamušti, galbūt sutrukdyti lengvam perdavimui, tai to nieko šiandien nesigavo, tai tas ir susidėjo tas fiziškumas gynyboje ir tuo pačiu taktinės klaidos. Kevinas šiandien liko sausas, kiek pritrūko jo? Trūksta, mums tikrai trūksta mažų žmonių, nes mūsų žaidimas tikrai sukasi aplink mažų žmonės, šitas ir taip puikiai matosi, tai žinoma trūksta, bet žino, tam ir komanda 12 žmonių, ilgas sezonas, savaitė 2 rungtynės, be galo tikrai sunku ir tam yra kolektyvas, bendras komanda, kad jeigu kažkam vienam nepasiseks ar bus bloga diena, tai kitas turi pavaduoti dvigubai. Pastaruosius dviejus metus Žalgirio vyrauja tai tokia tendencija, kad dvigubos savaitės metu yra geros išvykos rungtynės ir vėliau seka blogesnės namų rungtynės. Kokios čia yra problemos? Nežinau, ar čia kiek tos namų ar išvykos, bet antras visada yra sunkiau ir šiai dienai vėlgi Baskonė tikriausiai talentingesnė komanda negu mes ir mums reikia dirbti iš pėties ir sakau, nuo kur mums reikia jiem apsunkinti visą gyvenimą, yra daug patyrusių žaidėjų, jiem neduoti lengvai žaisti, vargti, spausti visada, neduoti lengvai kvepuoti, o šiandien jie išmėtė visus perdavimus, sakau, labai lengvai ir, nu ką, žinot, 20 taškų nėra lengva, atmesti, kas šiai dieną yra tikrai manoma šiai laikiniam krepšinį, bet pritrūko jau galia tikrai.